Taigi, sveiki visi Hebra, šiandien... Sveiki visi Hebra, šiandien darysim pirmąjį vlogą, taškysim prie balto tilto bazės ir jėgos elementus. Laukite... Laukite pratesimo. Taigi Hebra, dabar darysiu jėgos kombo, bandysiu frontleverį, važiuojam. Real slow, like 80 beats per minute. That slow beat and the dance to go with it was the evolution for Memphis hip hop. Žemiau kojas, Popke. Žemiau. Gerai, nice. Darom planč lynus. 15 sekundžių holdas, paskui pasilsime ir tada 2-3 push-upsai. Let's go. Tai kaip Hebrytė supratot, jisai daro planč lynus, pradžiai mes darom jėgos elementus, paskui bazės. Tai va, pafilmuok, kaip jau atrodys elementas. Jis po kol kas pramušinėja plančio, paskui jau po to, po kurio laiko pradėjo turėtų eiti fiksai. Va, lynas, kaip matom, tikrai neblogas. Aišku, sąlygos irgi ne pačios geriausios, bet pradžiai mes darom visada jėgos elementus, o paskui lembolynas tai tikrai žiauri geras. Ką, dabar pasilsėsiu viškutį ir bus antras pratimas push-ups. Jo, greitai jis pasilsės, o aš dabar irgi eisiu daryti kombo, tai laukiam nuo kombo, važiuojam. Taigi, kiek matom, dabar Arnas daro pseudo planch push-upsus. Tai mes realiai taip ir darom, pakaituom. Jis padaro, aš padarau. Tai pradžiai jėgos elementus pramušam, o paskui varysim ant bazių ištaškyti, bazės ištaškyti. Sakoma, darai bazės ir stiprėjai, Hebrytė. Nepamirškit bazių. Ir taipogi kojai, važiuojam. Taigi, Hebrytė, dabar bandysiu atsit masalapai stulpų, o paskui frontleverį galbūt perėti. Bazės pradedam, pradedam viską nuo kojų, važiuojam. Įtus tai pirmas pratimas, važiuojam. Pakartom. Tram sekundžių darom, 9 milsimės. Tai ką, Hebra, dabar atsispaudimai bus, kojos truputį aukščiau žemės, važiuojam. Bakas liečia žemė, važiuojam. Taigi su Arnu aptarėm, kad operatorius kažkaip nieko nedaro. Reikia ir operatoriui biškį. Ilsisi. Atsispaudimą einam pataškom. Vienas. Atsispaudimą tai. Oi, blėti, ir įsitraukimus, ar Hebrytė. Matau... Karočią šitą iškirpsim. Gerai, Hebrytė, jau šituos setus konkrečiai taškom. Ir jau po truputį pampas atsiranda, kaip sakom, Hebrytė. Tašom, Hebrytė, jėgos elementus. Stipriem ir Hebrytė, rekomenduočiau tą patį jūsų padaryti, jo, sakoma. Važiuom, Hebra. Taigi, Hebra, operatorių kamerą įsikrovė, tai teks per telefoną filmuoti. Važiuom, dabar prisitraukimai ant nugaros. Hebrytė, ištaškiam bazės, konkrečiai įsipumpavau, tuoj va draugelis prieis, parodys į savo formą. Va, jau ateina. Konkrečiai Hebrytė užsipumpavom. Va. Pampas konkrečiai, krūtinė. Nugara. Aš nugaras net. Nerodysiu. Konkrečiai Hebrytė. Taškim, hu. Netgi bloga. Pusė 12 jau beveik. Nu. Taigi, Hebrytė, tikiuosi patiko vlogas. Toks trumputis, tikiuosi smagiai susižiūrėjo. Ir jo, tikiuosi bus normaliai kaip pirmam vlogui, nes žinot, dar pirmas vlogas. Nu jo, tai tikiuosi patiko ir nepamirštam subscribe'int, like'int ir jo. Laukite, tada tikiuosi kitų video. Važiuom, Hebra. This is bad. Taigi, sveiki visi, šiandien mes darysim vlogą. Su viršyla. Su viršyla. Nu ir tarp.